Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti banginį. Taigi pradedame piešti nuo banginio galvytės. Nuo kairės pusės einame link dešinės. Leidžiame šiek tiek žemiau. Tuomet piešiame užsukimą. Nupieškime banginiui uodegą. Vieną dalį iš kairės, kitą iš dešinės. Leidžiamės į apačią. Tuomet nupiešiame peleką. Einame link kairės pusės. Nupieškime burnytę ir sujungiame kontūrus. Nupieškime skylutę mūsų banginę viršuje. Virš skylutės keletą taškelių. Taškeliai tuščia viduriai, neužspalvinti. Čia imituojam vandens lašiukus. Tuomet nupieškime vandens purslus. Purslai išsišakoja tiek į kairę, tiek į dešinę. Piešiame paskutinį purslą. Tuomet leidžiamės į apačią, gražiai sujungiame kontūrus. Nupiešiame dar vieną lašelį. Dabaigiame piešti peleką. Tuomet piešiame pilvuką. Burnytę. Tuomet piešime akytę ir šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis.